Labą dieną, gerbimieji futbolo žiūrovai. Šiandien mes Kaune, futbolo akademijos Kauno Žalgiris stadione, kur netrukus prasidės OptiBet A lygos 30 turo rungtynėse. Jose Davidas. Ten. Smūgis ir košet. Dapkus. Čioko. Kairė koja, geras perdamas Tiuikas, baudos aikštelė, atmestas kamuolys ir 1-0. 1-0, puiki kombinacija. Netrukus matysime ir jos pakartojimą. Emanuelis dar. Žiūrim, čia aišku Čioko. Ir puikus perdamas ir Lino Pilibaičio manevras. Na, viskas buvo. Perdavimas ir gan pavojingas. Aišku, tai situacija jau vargu Bauer galėjo išgelbėti Nevėžį. Dar viena ataka, bet ir pats matyt užpyksta ant savęs. O čia jau žiūrim, kas dedasi prie Kauno Žalgirio komandos baudos aikštelės. Julius Kasparavičius. Čioko. Perdavimas ir puikus smūgis. Kamulė Linas Girdvainis, Maiklas Tiuikas baudos aikštelė, perdavimas ir smūgis Linas Pilibaitis. Otelė prieš Suzuki, Otelė, perdavimas Granauskas, Pilibaitis, galima žaisti toliau, na, ar bus smūgis į vartus, na, smūgioja ir 2-1. Divainas, na, pramuša Robertą Granauską. Na, tokia užsitęsusi Kauno Žalgirio ataka, kuri baigėsi štai tokiu Divaino, na, įvarčiu. Sveikina ir komandos draugai. Aišku, viską užvirė Filipas Otelė. Ten Linas Filipaitis, štai, na, su kamoliu šoko ten Rakašinio Kauno Žalgirio ataka. Čia Jomasuva, o Linas Filipaitis nepataiko. Jomasuva, Kasparavičius. Tardamas smūgis. Šalia kauniečiai. Tardamas link Lino Pilibaičio. Tęsis ataka, smūgis tiesiai į Robertą. Paskubys. Kimite, kairė koja, smūgis beveik iš vietos tardamo. Bet gal ne šį kartą. Gal kitą kartą eidė finalinis Oresto Abramavičiaus švilpukas 2-0. Rezultatas, sakyčiau, taip, pagal žaidimą Kauno Žalgiris sukūrė daugiau.